tikrųjų sunku pasakyti. Pirmas dalykas, tai norėjusi iš tikrųjų toliau kažkiek tai, bet realiai vertinant situaciją, iš tikrųjų žiūrint į kitos komandas, mums iš tikrųjų pritrūko ir tikrai nemažai. Tai toks jausmas dvejopas. Kiek traumos atsiliepė? Na, įskaitant iš tikrųjų, kad mūsų tas atsarginių suolas ir taip nebuvo ilgas ir įskaitant, sakykime, antro sezono pusėje tas iškilusias visas traumas, tai labai atsiliepė mūsų žaidimui, tai sakykime, mes jau eilę rungtynių žaidžiam be pagrindinio žaidėjo savo ir aišku, kad žaidimas, sakykime, stringa ypatingai sprendimuose. Bet tikslas minimum turbūt įgyvendintas. Pavyko aplenkti Šiaulius, nelikti paskutiniams, išlaikyti vietą LKL? Na, tikslas buvo iš tikrųjų pakliūti aštuonetą, tai čia gal daugiau, sakykime, tikslas B buvo įsilaikyti. Tai, sakykime, negalėčiau teigiamai vertinti sezono, nes nu, atkrintamosiuose nežaidžiam. Tai treneri, tikslas neįgyvendintas, kas toliau laukia, kas laukia jūsų, kas laukia komandos? Na, pažiūrėsim iš tikrųjų, kas toliau, padarysim išvadas, ko pritrūko šitam sezone. Kažkokias korekcijas įvesim gal kitam sezonui ir laikas parodysim. Kaip manot, kiek yra ta atsakomybė, sakykime, jūsų kaip trenerio ir žaidėjų, kodėl ta komanda nesusilipdė viską? Na, čia iš tikrųjų daug dedamųjų yra, aišku, čia ne paslaptis, kad pralaimėjimo, tai kaltininkas vienas visada yra, o kai komanda laimi, tai laimi visa komanda. Tai dabar iš tikrųjų sunku kažką vertinti, ant karštų emocijų reikia truputį, kad praeitų laiko, apsverti iš tikrųjų, pasverti visas, kas buvo gerai padaryta, kas buvo blogai, padaryti išvadas ir judėti toliau. Kiek dar yra galimybių, sakykime, iš tų kėdainiečių, kurie va regionų krepšinio lygoje žaidžia kažkokių tai žvaigždžių užauginti? Ar domėjote? Na, mes ir sezono pradžiai kvietėm žaidėjus iš regionų lygios kėdainiečius, bet didelio noro jie patys neparodė, iš tikrųjų, kas mane labai nustebino. Tai aš negaliu sakyti, kad mes dėmesio kėdainiečiam neskiriam, iš tikrųjų, tai komandiniai paraiškoj tiek Paulius Petrilevičius, tiek Arminas Kelmelis ir du jauni žaidėjai registruoti, bet sakau, dėl vienokių ir kitokių priežasčių jų nebuvo. Tai čia gal pamąstymas, sakykime, ir vaikų treneriam daugiau yra, kad jeigu kviečiama žaidėjas į reprezentacinę Kėdainių komandą, gal daugiau noro išreikštų. Treneriai, kaip sirgalių tas palaikymas vis tiek, na, nieko nebelėmė rungtynės tiek šiandien ir atrodo po rungtynių tikrai daug džiaugsmo? Na, džiugu, iš tikrųjų džiugu ir Nevėžio klubas dar turbūt gal, sakykime, toj sirgalių sferoje nėra toks stiprus, bet po truputį jaukinamės savo visuomenę, sakykime, savo fanus ir iš tikrųjų džiugu, kada komanda yra palaikoma, kada tikrai jai sunku. Tai džiaugiuosi.